Sveiki! Šiandien parodysiu jums, kaip galite susidoroti su piktžolėmis darže lengviau ir greičiau. Svarbiausia, kad lengviau. Ir pristatysiu jums šiandien galbūt iš naujo. Daugelis iš jūsų pažįsta šios įrankius, bet kažkas iki šiol šių įrankių nepažįsta. Nelaikė rankose, nematė, o svarbiausia, kad nematė jų efektyvumo. Tuoj parodysiu, kaip jie efektyviai dirba. Jau daugiau nei 20 metų darže tai yra pagrindinis mano įrankis. Tai yra ir kauptukas, tai yra ir ravėjimo įrankis, galime ir bulves apkaupti, ir pasėti galime. Tuoj jums viską parodysiu. Žiūrėkit. Aha, iš karto pasakysiu, yra du modeliai. Yra didesnis modelis 17 cm ir mažesnis 9 cm. Aišku, pagal išmerą iš karto galime suprasti, kad čia šitas skirtas sunkesniems darbams, šitas daugiausiai skirtas, aišku, kad ravėjimui. Bet ir šitas irgi. Žiūrėkit, kaip veikia. Tai yra Fokino plokščiapjovė. Pagamintos jos yra Ukrainoje. Kadangi tai yra plokščiapjovė, tai jos pagrindinis darbas yra pjauti. Jinai pjauna, žiūrėkit. Taip. Jinai pakerta piktžolių šaknis. Viskas, dabar saulutė šviečia ir visos tos piktžolės tiesiog išdžius. Čia su didelė, o dabar žiūrėkit, kaip veikia maža. Plokščiapjovės būna su trumpais kotais. Tai yra irgi gerai, tačiau tada mums reikia lenktis, prisėsti, lenktis ir taip toliau. Čia svarbiausias privalumas yra, kad kotas yra ilgas ir mes galime dirbti stovint. Nereikia lenktis ir nevargsta mūsų nugara. Ir žiūrėkit, kaip tai yra lengvai padaroma. Preciziškai galime prie kiekvieno augaliuko dirbti, purenti. Netgi ir eilėse galime šalinti piktžoles. Apeinat mūsų augaliukus. Ir žiūrėkit, atrodo, kad piktžolių dar nedaug ir jos yra nedidelės. Piktžolės nedidelės. Tačiau jų yra daug. Ir jeigu mes praleisime 3-4 dienas, tai tuos piktžolės labai greitai užaugs. Ir tada su jais susidoroti bus daug sunkiau. Ir čia mums vėl ateina į pagalbą plokščiapjovė. Su ja mes labai lengvai tas mažas piktžolės tiesiog štai taip pakertam. Darbas tikrai yra labai lengvas ir labai greitas. Štai. Visiškai nereikia lenktis. Labai tankiai auga morkos. Tai mes netgi su plokščiapjove galime jas praretinti, štai taip. Juvelyriškai dirbame, preciziškai. Ir visą šitą daržą aš netgi ir su maža Fokino plokščiapjove praeinu per 1 valandą visą daržą labai greitai ir lengvai. Tačiau netgi jeigu ir praleidžiu ir piktžolių vis dėlto priauginu, tai vis tiek su šia plokščiapjove galiu susitvarkyti daug greičiau ir lengviau.
Jeigu jau eilėse kažkur lieka daugiau piktžolių, tai tada jeigu apleidžiame, tai tenka kartais paravėti ir rankomis vieną kitą piktžolę išrauti. Apkaupti bulves nėra problemos. Didesnė plokščiapjovė susitvarko kuo puikiausiai. Paruošti dirvą kitam sėjimui, čia pavyzdžiui dabar pasėsime vėlyvesnius ridikėlius, paruošti žemę nėra problemos. Štai taip kultivuojame. Visoms piktžolėms tiesiog pakertame šaknis. Koks dar įrankis galėtų čia taip greitai susitvarkyti? Ir su tuo pačiu įrankiu iš karto padarome 2 vagutės. Taip. Antra. Ir dabar pasėsime ridikėlius. Ridikėlius galime užauginti ir 2, ir 3, ir 4 netgi derlius. Pridėsime šacht įmonės natūralias trąšas. Jos yra visiškai natūralios. Jų praktiškai neįmanoma perdozuoti. Žemė drėgna, lietaus užtenka, tai sėklos išdygs greitai. Ir dabar tą pačią plokščiapjovę tiesiog užpilam sėklas ir prispaudžiam. Užpilam. Ir prispaudžiam. Vienas įrankis ir dirvos paruošimas, ir vagų formavimas, ir sėjimas. Kai sudygs sėklos, tai tada bus ir ravėjimas. Ir bulves apkaupiam. Kartu pirkti visada apsimoka. Užsisakykite komplektą. Ir tai bus pigiau negu užsisakyti atskirai vieną arba kitą plokščiapjovę. Taigi spauskite nuorodą, kurią matysite šio video aprašyme arba komentaruose. Eikite į mūsų parduotuvę, užsisakykite ir dirbkite darže lengvai, tikrai linksmai ir lengvai. Paklauskite, kas jau turi šios įrankius, niekada nesigaili. Sėkmės daržininkaujant. Žiūrėkite, dar vieną funkciją netikėtą, kad mes fokino plokščiapjovę galime naudoti kaip dalgį. Žiūrėkit. Matot? Žiūrėk. Prašom.
prirašo ir pripasakoja daug visko, žinokit, kol neišbandysi. Bet paimi, išbandai. Veikia.